Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienos trumpai. Magistralėje Via Baltica verda statybos darbai. Dalijama valstybinė žemė pretendentams kelia abejonių. Liudo Mažylio paskaita trečiojo amžiaus universiteto klausytojams. Atšilus orams magistralėje Via Baltica pats darbymetis. 12 km ruože rengiamos žiedinės sankryžos, statomi vedukai, tuneliniai pravažiavimai, tvarkomi privažiavimo keliai. Darbus planuojama baigti šį rugsėjį. Magistralės Via Baltica ruožė nuo Puskelnių kaimo iki Kazlų Rūdos savivaldybės ribos verda rekonstrukcijos darbai. Kovo viduryje prasidėjusios statybos vykdomos sparčiai, mat dėl nepalankių oro sąlygų rudenį ir žiemą darbai nevyko. Kairiai pusėje nuo Kaprato sankryžos kelias perina į kairę pusę ir šičia prie Marijampolės kairiai pusėje reikia pastatyti dvi eismo juostas ir skiriamąją juostą. O iki sankryžos didžiosios, kur yra su senu Kauno keliu, bus visas eismas statomas kelias dešinėje juostoje. Pastatytos bus garso mažinančios sienutės 8 km, 20 km jungiamųjų kelių. Naujai bus statoma estakada, kurią mes matome prie Kaprato sankryžos. Didelis transporto mazgas bus ties geležinkeliu, kuris kerta magistralę. Ten bus jungiamųjų kelių viadukas pastatytas šalia kairiai juostai naujas tiltas magistraliai, rekonstruotas senas tiltas ir toj vietoje, kad pravažiuot pro magistralę, bus du tuneliniai viadukai. Dėl kelio rekonstrukcijos eismo dalyvių laukia daug nepatogumų. Ribojamas greitis, dažnai eismas iš visų stabdomas, todėl kelyje susidaro spūstys. Patarčiau važiuoti senu Kauno keliu, kadangi darbai prasidėjo į ruožę Prienų savivaldybėje į Kauno apskritį. Ir šitas visas Via Baltikos ruožas tarp Marijampolės ir Kauno yra probleminis. Yra ribojamas nuo 70 iki 50, bet kartais net stabdomas eismas. O Prienų rajono ribose iki Mauručių sankryžos irgi viskas panašiai. Tai tik ruožas per Kazlų Rūdos savivaldybę, kur pastatytas ruožas pernai, ten yra eismo sąlygos patogios ir geros. Po rekonstrukcijos įvažiuoti į magistralę minėtame ruože bus galima dviejose vietose – prie Statetos degalinės ir Kaprato automobilių turgaus. Daugiau įvažiavimų į magistralę nebus, bet tai yra labai neblogai, kadangi Kazlų Rūdos savivaldybėje iš vis ten nėra jokio įsijungimo, tik sekantis bus Kriaudžius sankryžoje. Turės sugaišti daugiau laiko, taip pat šitie jungiamieji keliai, vis tiek jų priežiūros lygis nebus toks aukštas kaip magistralės ir tam tikrų nepatogumų jie turės. O šiaip šitas kelias daromas kaip tranzitinis kelias ir stengiamasi įvažu visokioj žemės ūkio technikai ir vietiniam gyventojam nedaryti ir juos nukreipti jungiamaisiais keliais ir šalia statomais tiltais ir tuneliniais viadukai. Šiuo metu atlikta apie 20% numatytų darbų. Magistralės rekonstrukciją planuojama užbaigti iki šių metų rugsėjo pirmosios. Daro rangovai viską, kad kelias būtų padarytas laiku, kadangi gruntai labai išmirkė, mums padeda kaimynės šalies firmos, yra nusamdyti daug sunkvežimių, kurie veža žvyrą, kuris tiks labiau įrengti negu vietiniai gruntai žemės sankasą ir turėtų greitai darbai kilti viršų iki dangos ir mes beveik įsitikinę,
kad jeigu nebus kokių force major aplinkybių, darbai bus padaryti. Magistralės Via Baltica 12 km ruožo nuo Puskelnių kaimo iki Kazlų Rūdos savivaldybės ribos rekonstrukcija kainuos apie 50 milijonų eurų. Žemės nuosavybės atkūrimas Marijampolės savivaldybėje yra baigtas, tačiau yra likę valstybinė žemės sklypelių, kuriuos galima išsinuomuoti ūkiniai veiklai. Konkurencija dėl kiekvieno žemės lopinėlio didelė, tad pasitaiko nesutarimų ir įtarimų dėl šių sklypų dalybų skaidrumo. Vieno iš pretendentų į valstybinę žemės sklypą kvietimas dalyvauti Šunskų kadastro vietovėje rengiamo žemės reformų žemėtvarkos projekto pretendentų į laisvą valstybinę žemę susirinkime kėlė vilčių, kad žmonės atvirai prabils apie šią problemą. Tačiau susirinkimas vyko ramiai ir sklandžiai, jo dalyviai vienas po kito iš eilės buvo kviečiami prieiti prie Šunskų kadastro vietovės žemės reformos žemėtvarkos projekto autorės Nomedos Vilčinskaitės ir draugiečios vietovės žemėlapyje aptarti atitinkamo žemės sklypo nuomos galimybės. Procedūra buvo protokoluojama, ją stebėjo Nacionalinė žemės tarnybos Marijampolės Kazlų Rūdos ir Kalvarijos skyriaus vedėja Irena Knyzevičienė bei dar keli tarnybos specialistai. Tarnybos vedėja tikino, kad visas procesas vyksta taip, kaip numato įstatymai. Čia susirinkę nuomotojai ir jie yra surašyti į sąrašą pagal padavimo prašymo datą ir jų eiliškumą reglamentuoja labai griežtai žemės reformos įstatymo 10 straipsnis. Tai va, pagal tą eiliškumą jie ir renkasi iš laisvos valstybinės žemės nuomotinus sklypus, kuriuos jie norėtų naudoti žemės ūkio veiklai. Prašymų yra parašytų labai įvairių, yra parašyta ir 4 hektaram, ir 40 hektarų, tačiau visa laisva žemė yra patvirtinta žiniaraštį surašyti ir yra internete viešai skelbiama, kaip Šunskuose ir kituose primisi ūkiuose, kurie kadastro vietovėse, kurie yra arčiau miesto, tai laisvo žemės yra likę labai mažai ir yra labai didelė fragmentacija, tai yra likę tik tai arais. Ne, kad būtų hektaras arba daugiau, tai labai retas atvejis. Ne visiems pretendentams pavyksta rasti norimą valstybinę žemės plotą norimoje vietoje. Nepasisekė tądien ir jaunajam ūkininkui iš Šunskų Giedriui Vaideliui, kuris tikėjosi išsinuomoti iš valstybės porą hektarų savo ūkio plėtrai. Tai aš turiu ten nuo savo žemės porą hektarų, jau norėjau įsinuomoti, bet laisvos kaip nėra, tai teks kažkur kitur paieškoti. O tai jūs būtent ūkininkavimui nori žemės? Taip, ūkininkavimui. Kokį ūkį ketinat plėsti? Daržovių. Ir ką auginti? Kopūstai. Jaunojo ūkininko žemės ribojasi su Vilkaviškio rajonu, tad jis tikisi, kad galbūt ten pavyks rasti kokį sklypelį nuomai iš valstybės ar privataus asmens. Kitiems Šunskų ūkininkams pasisekė geriau. Į kokį plotą jūs pretendavote šiandien? 40 arų plotas ribojasi su mūsų žeme nuosava. Problemų jokių. Ar pavyko gauti? Jo. Ką ūkininkaujat, ką auginat, ką veikiat su ta žeme? Žiūrus. Pusę dirbamo žemės ir pusę pievos gyvulkus laikų. Tai nežinia, kiek laikysim dar jūs. Nes čia spaudžia tuos mažiukos ūkius. Nu ir jau metai, net jie jau. Arba du pensininkai. Tai bet užuot mažinę ūkį didina? Nu tai kad te, kam čia pasakyti, įsiterpia 40 arų į tarpą, reikia paimda, kad svetimam netiduosi. Tadien žemės dalybų procedūra vyko sklandžiai ir jokių atvirų nusiskundimų nebuvo. Tačiau žemės dalybos gražinimo procedūros matavimai visada žmonėms keldavo vienokių ar kitokių abejonių. Kai kas tiesiogiai yra susidūrę su neteisybe. Atvirų tokių nusiskundimų tai tikrai nesam gavę, todėl kad galbūt žmonės taip ir kartais pagalvoja ir paklausia, tačiau visada jiems paaiškinam, nes prašymų su įrašymas į tą sąrašą, tai yra į tų dalyjų, tame projekte sąrašą, yra, kaip ir minėjau, griežtai reglamentuotas. Visi prašymai yra tą pačią dieną įregistruojami dokumentų registravimo sistemoje, todėl galimybės, kaip tai neskaidriai arba kaip tai neteisingai vykdyta procedūra, nėra jokios. Todėl, kad viskas visur registruojama, viskas gali
galima paprašius parodyti viską, kas neaišku žmogui, ir viskas reglamentuota, ir ryškumas, ir visa tvarka, ir dokumentai visi registruojami. Susirinkimas protokoluojamas, kaip ir matėte, visi girdi, sąrašas skelbiamas viešai dar kartą susirinkimo metu, tai taip, kad tikrai tas absoliučiai yra aiškumas, kaip tai vyksta, nes visi tai mato. Iš viso Marijampolės regiono nacionalinės žemės tarnybos priežiūros teritorijoje yra 50 kadastro vietovių. Pagal nustatytus teisės aktus ir projektų rengimo metodiką, tarnyba privalo surengti du kartus per metus viso apie 100 projektinių svarstymų su pretendentais į valstybinę žemę. Jei projekte dalyvauja iki 10 pretendentų, tuomet su kiekvienu jų tariamasi individualiai, pagal pareiškimo padavimo pirmumą. O jei pretendentų daugiau nei 10, tuomet vyksta viešas susirinkimas. Valstybinė žemės nuomos tvarka išsamei išdėstoma nacionalinės žemės tarnybos tinklalapyje, o kaip jos laikomasi, kiekvieno šios tarnybos pareigūno ir pretendentų į laisvą valstybinę žemę sąžinės reikalas. Marijampolės trečiojo amžiaus universitete lankėsi ypatingas svečias – vasario 16-osios akto originalą suradęs Liudas Mažylis. Profesorius su senjorais kalbėjo apie valstybę prieš 100 metų ir dabar. Marijampolės trečiojo amžiaus universiteto politinių diskusijų fakulteto klausytojai, atsižvelgdami į aktualijas šalyje, į svečius nuolat pasikviečia žinomus šalies žmonės, politikus, istorikus, visuomenės veikėjus. Šį kartą senjorams paskaitą vedė vasario 16-osios akto originalą lietuvių kalba Berlyne atradęs Vytauto didžiojo universiteto profesorius Liudas Mažylis. Kai prieš metus važiavau į Berlyną, tai pasirodo autobusas buvo sustojęs Marijampolėj. Tai kas čia žino, gal turėjo reikšmę, kad paskui po poros dienų aktas atsirado. Pašmaikštavęs apie galimą Marijampolės įtaką akto atradimui, mokslininkas susirinkusiems pateikė naujausias savo rekonstrukcijas apie įvykius prieš 100 metų, kaip buvo eita link nepriklausomybės akto pasirašymo, kaip viskas vyko ir kaip Lietuva gyveno 100 metų po to. Žinoma, profesorius apžvelgė ir šiandieną, kokią reikšmę turi atrastasis dokumentas valstybei švenčiant 100-metį. Pastarasiais metais ypač daug su įvairiausiomis žmonių auditorijomis bendraujantis profesorius pastebėjo, kad akto reikšmė ir visuomenės požiūris į valstybę bei valstybingumą maloniai stebina. Ir mažesnėse vietovėse, ir didesnėse, ir jaunimo auditorijoje, ir vyresnių, ir už Lamanšo, ir už Atlanto, ir čia netolimam Punske, ir su Valkose, kurie yra, kaip žinom, Lenkijoje. Žinokit, tas požiūris yra turbūt labai panašus, klausimai labai panašus ir džiaugsmas dėl to, kad atsirado aktas ir kad oriai galim švęsti 100-metį, jau nu kaip ir atšventėm, bet tebešvenčiam, tai jis turbūt vienodas visiems. Apžvelgdamas per 100-metį valstybės nueitą kelią, profesorius pastebėjo, kad greta visko keitėsi ir pačių piliečių mąstymas, suvokimas ir požiūris, ypač šiais valstybės 100-mečio metais. Užvaldo tam tikras pasididžiavimas, permastom savo 100 metų istoriją, visus pakilimus, visus nuopolius, kurių mums jau va taip istorijoje atskaičiavo. Tai ir kraujas, ir aukos, ir kovos. Tai manau, kad toks bendras vientisas darosi požiūris į tą istoriją, pagarbesnis. Aš manyčiau, daugiau dėmesio tą istoriją atsirado, bet kaip tik per šitos 14 paskutinių mėnesių. Tai aš įžiūriu daug optimizmo mūsų santykėje su mūsų pačių istorija. Savivaldybės administracija informuoja gyventojus, kad artimiausiu metu prasidės rekonstrukcijos darbai Kauno gatvės atkarpoje nuo Vinco Kudirkos gatvės iki Rimanto Juknevičiaus sporto gatvių sankryžos. Šioje atkarpoje bus tiesiama nauja kelio danga, įrengiami nauji šaligatviai ir automobilių statymo vietos, atsiras dviračių ir pėsčiųjų takai, bus sutvarkytas apšvietimas, seni gatvės žibintai pakeisti naujais, įrengtos saugumo salelės. Vykdant konstrukcijos darbus taip pat bus pašalinti seni prie gatvės augantys medžiai, jų vietoje pagal projektą numatyta pasodinti naujų miesto aplinkai pritaikytų medžių. Gatvės rekonstrukcija bus vykdoma iš Europos Sąjungos lėšų.
Gyventojai raginami atsakingai tvarkyti atliekas ir pasinaudoti siūlomomis paslaugomis. Marijampolės savivaldybėje balandžio 18 dieną bus organizuojama gaminių atliekų surinkimo akcija. Taigi turite kiek daugiau nei savaitę apžiūrėti palėpę, sandėliukus ar garažus, kur kaupiasi nenaudojami daiktai, juos surinkti ir akcijos dieną priduoti. Iš gyventojų, įmonių ir organizacijų nemokamai bus surinkamos elektros ir elektroninės įrangos atliekos, baterijų ir akumuliatorių atliekos, vidaus degimo variklių tepalo, kuro ir oro filtrų atliekos. Turintys išvardintų atliekų kitą savaitę privalo užsiregistruoti nurodytų elektroniniu paštu. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytenio bendrosios paramos logistikos batalione balandžio 11 dieną vyks pratybos. Jų metu 3 valandoms nuo 4 iki 7 valandos ryto bus uždraustas eismas Vytauto gatvės atkarpoje prieš batalioną. Vairuotojai prašome atkreipti dėmesį į pakeitimus ir laikytis reikalavimų, o ankstyvą rytą šią atkarpą vykstantys į darbus maršrutą susiplanuoti kitaip. Policijos pareigūnai primena vairuotojams būti dar atidesniais keliuose, nes prasidėjus šiltajam sezonui į gatves išriedėjo motociklininkai ir eismo įvykių su šiomis transporto priemonėmis padaugėja. Vakar vakare vasaros gatvėje susidūrė motociklas Yamaha, kurį vairavo 46 marijampolietis, ir automobilis Renault vairuojamas 36 Vilniaus gyventojo. Pastarasis sustojęs išleisti keleivius pradėjo važiuoti atbulinę eigą, nepastebėjo iš paskos privažiavusio motociklininko ir jį atsitrenkė. Motociklo vairuotojų įvykio metu lūžo ranka. Abu vairuotojai buvo blaivūs, kitas aplinkybės aiškinasi policija. Žinių pabaigoje informacija apie savaitgalio renginius. Šeštadienį 12 valandą Marijampolės Jono Basanavičiaus aikštėje vyks šimtmečio žygis per Lietuvą – Vardantos. Rytoj meno mokykloje dainų šventės dainų dienos chorų apžiūra. Renginio pradžia 15:30. Rytoj žaidimų sporto mokyklos salėje vyks Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga atkrintamosios varžybos. Jų pradžia 15:17. Štai tiek informacijos penktadienio žiniose. Dėkui už dėmesį, linkiu įdomaus savaitgalio. Sudie. Lietuva, suskambam garsiai per miestus ir miestelius. Iki pat šimtmečio dainų šventės kvieskime prisijungti visus su daina, šokiu, apsikabinimais ir priesaika dar 100 metų. Kad Liepo 6-ąją, kai giedosime tautišką giesmę, kiekvienas jaustume, kad mūsų pasaulyje mažiausiai 4 milijonai. Žygis Vardantos jau greitai jūsų mieste. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, be kritulių. Pūs vakarų krypties vėjas, jo greitis 4 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie laipsnį šilumos. Šeštadienis bus giedras, be kritulių. Vėjas pietų 2 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 11 laipsnių šilumos. Sekmadienis bus giedras, kritulių nenumatoma. Pūs pietų krypties vėjas, jo greitis 4 metrai per sekundę. Dieną termometras rodys 17 laipsnių šilumos.